filmą pristato Baltikum HD. Nesinori išjungti. The one, the only, Terry Fletcher. Ji visada svajojo tapti dainininke, tik ilgai nedrįso prisipažinti tėvams. Įstojusi į prestižinę Los Andželo menų akademiją, kukli mergina iš provincijos suprato, kad jos laukia sunkus kelias į žvaigždes. Ji privalo įveikti scenos baimę ir slogius prisiminimus apie brolio žūtį. Tik tuomet jai atsivers išsvajoti muzikos horizontai. Talentinga dainininkė ir aktorė Hilary Duff užburiančioje muzikinėje dramoje Dainuok. Sekmadienį 9-2 naujųjų metų vakarą per Baltikum televiziją.